Tai jo yra faktas, kad kinų medicinos meridianų sistema yra naudojama jau daug tūkstančiais metų, jo. O modernios medicinos kūno, proto, sakyčiau, sąmonės ir tos fizinės materijos atskirimas neįvyko taip senai, nors kvantinio jūsų lauko, elektromagnetinio lauko terapijos gal dar vis dar laikomos kaip ir kontroversiškomis tipo, jo. Tačiau energetinis laukas nėra buvo, nes tas pats terminas yra naudojamas tyrimuose kaip gyvos sistemos aprašymas. Visos instrukcijos mano kūno yra mano kvantiniam lauke, bioelektromagnetiniam, o biomagnetinio elektriniam lauke. Tai va, mes buvom išmokyti prižiūrėti kūną, jo, ar išgirsti kūną tik tada, kai kažkas jau matosi, jau jaučiasi, jau skauda, jau liga, jau tas, kai audinys jau įsitempęs, kai judesys jau apribotas, jo, kai simptomas tampa jau nebegalima ignoruoti to simptomo. Taip, tačiau kūnas neprasideda čia. Simptomas neprasideda čia, liga neprasideda čia. Pirmiausia, atsiranda informacija, raštas, signalas, kažkokia įtampa, vidinis organizavimas dar prieš tai, kol tai tampa forma. Gerai? Tai va, fizinis kūnas yra ne pradžia. Jis dažnai yra paskutinis sluoksnis, kuriame raštas tampa matomas. Tai va, visa informacija mano kvantiniam lauke jum yra matoma per mano kūną. Kaip fainai. Todėl dirbti tik su fiziniu kūnu, tik su struktūra, tik su raumenimis, tik su oda, tik su laikysena, tik su simptomu dažnai reiškia dirbti su pasiekme, jo, o ne su instrukcija, ne iš ten, iš kur kilo viskas, jo. Tai va, energetinis laukas nėra atskiras nuo kūno, niekada jis nebuvo. Vėl pagalvokit, kiek kultūrų ir kaip vat ir kinų medicina yra ir naudoja ir meridianus kaip anatomiją. Jie priskiria į anatomijai mūsų. Tai ir senosios medicinos sistemos tai suprato jau senai. Tai vat, kūno informacijos sluoksnis ir yra tas kvantinis laukas. Ir visa informacija ten yra apie kūną, apie tą fizinį jūsų kūną. Tai kur kūnas pirmiausia pradeda jausti, žinoti, jisai keičiasi, tai yra energetiniam lauke. Kai energetinis laukas ir to energetinio lauke įrašyta informacija, sistema nusprendžia, kad tai pasirodys fiziniam kūne. Taigi kinų medicina tūkstančiais metų kalba apie meridianus, kanalus, kuriais juda gyvybinė informacija, energetika, funkcija, elektra, kaip kūno žemėlapį. Taip. Vėl, tik modernus pasaulis ilgą laiką bandė kūną padaryti tik mechaninių modelių. Mes ne mechaniniai modeliai. Jo, kūnas nėra mašina. Kūnas yra laukas, audinys, nervų sistema, vanduo, elektra, emocija, atmintis, judesys ir sąmonė vienu metu ir viskas sujungta. Todėl nėra logiška netgi rūpintis fiziniu kūnu, bet nerūpintis protiniu kūnu. Rūpintis protiniu kūnu, tačiau neišreikšti savo emociško kūno, jo, neišvalyti jo. Kol fizinis kūnas klauso tų visų instrukcijų ir gilesnių sluoksnių, tu negali iki galo pakeisti šitos formos, jeigu tu nepakeiti jokių instrukcijų. Instrukcijas visai pakeisti. Jo? Eterinis kūnas, emocinis kūnas, protinis kūnas, kozinis kūnas. Tai va, kūnas neturi tapti geresnis, kad būtų išgirstas. Mes tiesiog privalome išmokti klausytis jo anksčiau, išgirsti ir pamatyti jį greičiau, jo, negu tol, kol jisai jau pradeda rėkti mums į veidą. Tai va labai įdomus ir labai nuostabus tie mūsų kūnai. Ir mes esame multidimensinės būtybės, todėl prisižiūrėti vieną sluoksnį, pažiūrėti kitus, tai vėl vieną sluoksnį tvarkys, kitame išbėgs. Supratom, jo. Šiandien